Persona Grata. Sveiki, čia žinių radijas eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas ir šiandien aš labai laimingas esu dėl to, kad pas mus žinių radijo eteryje svečiuose Eugenijus Laurinaitis, psichiatras, psichoterapeutas, na, žmogus, kurio daug pristatinėti nereikia, čia galima, aišku, daug titulų dar surasti, bet šiandien mes apsieisime be titulų. Sveiki, Eugenijau. Labą dieną. Pašventinis laikotarpis baigėsi savaitgalį, šį savaitgalį trys karaliai ir žmonės, vat aš susiduriu su to, kad žmonės sako, viskas liūdna, dar didesnė duobė, jums kaip, duobė kokia nors, ane? Ne, man visai jokios duobės, man tęsiasi mano gyvenimas, kol kas dar akademinis, aš taisau rašto darbus studentų egzamino ir žiūriu, kaip jie ką ten parašė, ką suprato, ko nesuprato, ką išgirdo, ką ne, bet jeigu žiūrėtumėm į tą platesnę realybę, tai iš tikrųjų labai daugelis žmonių po švenčių pajunta tam tikrą psichologinį diskomfortą, tam tikrą duobę, kaip jūs pasakėt. Ir aš galvoju, kad tai susiję su keliais dalykais. Pirmiausia, tai šventinis periodas buvo ganėtinai ilgas. Nebereikalo, čia vadinama daugelyje pasaulio šalių karnavalo periodų, reiškia, tas nuo kalėdų iki naujųjų metų tarpušventis visiems mums čia Lietuvoje labai aiškiai matėsi, kad tai buvo šventė, ne darbas, nors ten buvo kelios darbo dienos. Taigi galim pasakyti, kad buvo tam tikras įsijungimas į tarsi kitokį gyvenimo ritmą ir dabar reikia pradėti vėl tiesiog normaliai gyventi ir dirbti. O nesinori normaliai. O nesinori normaliai, nes šventė davė skonį, davė tam tikrą pajutimą, kaip galėtų būti kitaip. Bet bėda ta, kad mes nemokam ko gero mūsų kasdienybėje surasti savo kažkokio džiaugsmo, savo pasitenkinimo, iš tiesų labai standartiškas ir labai dažnas mūsų lietuviškas požiūris į mūsų gyvenimą ir darbą, kad yra kančia. O čia lietuviškas yra bruožas? Toksai... Apskritai kančios ideologija tokia stipri kaip Lietuvoj, tai čia dar reikėtų paieškoti. Iš tikrųjų, aš nelabai kur bekeliaudamas po pasaulio šalis būčiau suradęs va tokią šalį, kurioje kančia, pasiaukojimas yra laikoma pačiomis pagrindinėmis dorybėmis. Kai tikrai nėra taip, nes šventam rašte parašyta. Po 10 Dievo įsakymų 11. Mylėk savo artimą kaip pats save. Taigi save mylėti reikia ir savimi kažkaip mokėti, pasidžiaugti reikia. Deja, šito mes nemokam. Religijos filosofijos jos įvairiai su tą kančią diskutuoja iš tikrųjų, bet toks dalykas kaip apskritai, jeigu žmogus gyvena nuo šventės iki šventės ir ieško, vat baigėsi vienos duobė ir dabar kada bus jau kas nors kito džiaugsmas, kurs, ar tai rodo, kad žmogaus apstai gyvenimas yra pilkas? Aš galvoju, kad tikrai jisai nemoka surasti savo paties gyvenime prasmės ir savo elgesio veiksmų prasmingumo ir kada šito nėra, na taigi užtenka tiesiog išgirsti patį skambesi žodžio beprasmis gyvenimas. Mm. Tai iš tikrųjų yra labai liūdnas likimas. Tik tai bėda yra ta, kad pirmas dalykas mūsų žmonės labai dažnai painioja prasmę ir tikslą. Tikslas yra tai, ką aš galiu susigalvoti, siekti, pasiekęs pasidžiaugti, nepasiekęs paliudėti, bet nuspręsti kažkaip pasitobulinti ir toliau kažko kito siekti. Tuo tarpu prasme yra už mano ribų, aš ją turiu tiesiog surasti. Yra į lietuvių kalbą išversta labai gera žymaus psichoterapeuto Viktoro Franklio knyga Žmogus ieško prasmės. Ir ten labai gražiai parodėta, kad net konclageryje buvo galima surasti prasmę ir kad yra mūsų poreikiai, sielos poreikiai, kurių jokiais daiktais, jokiais veiksmais neužpildysi. Tiesiog reikia išmokti kažką, išgyventi, kažkaip pakilti virš tos kasdienybės. Ir tada jinai pati kasdienybė pasidaro žymiai paprastesnė. Jinai nėra viskas, kas yra aš ir mano gyvenimas. Jinai yra tik dalis, o yra kita dalis, kurioje tas kasdienybės pilkumas jau nebeturi reikšmės, ten aš turiu kažkokią kitokią šviesą, kuri man šviečia. Bet apie tą gyvenimo prasmę
taip suprasta. Galvoja labai mažai žmonių. Ir todėl jiems liūdno pašvenčių. Bet čia jau labai sudėtingas klausimas. Tas, vat, daug žmonių, jūsgi turbūt krūvas matėte pacientų įvairiausių ir ne tik pacientų. Šiaip kalbate su įvairiais žmonių sluoksniais. Daug žmonių, kurie labai aiškiai apibrėžė, arba nu, jums labai aišku kalbantį su juo, kad jis prasme rado gyvenimo. Nedaug. Tikrai nedaug. Bet yra. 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 Bet... Jūs, nu, at, nu, tai būna, kad, žinot, man aš visą laiką skirstu žmonės, nu, negerai gal, bet taip jau natūraliai gaunasi į tuos, su kuriais man labai įdomu yra kalbėtis ir su tais, kurie, nu, tai atšneka, ta prasme. Tai, taip. Tai yra, vat, tas kalbėjimas, at, kai suranda žmogus pasako vat, prasme ir pasako dar, kas jam atrodo, ta prasme, tu gali nepriimti. Jo prasme yra jo prasme. Taip. Ne, kaip jūs sakote, čia kaip pinigas, jisai surado jo. Yra, ir aš galiu sakyti, čia tavo, bet ne mano. Aš kitaip įsivaizduoju. Pats tik tai klausimas yra biurus, nes, nu, kokia gyvenimo prasme. Dažniausiai žmonės, kai tu pasakai, kokia yra gyvenimo prasme, pradeda ginčyti su tavim. Tai kam tu manęs klausi tada, jeigu tu iškart nusistatęs, kad mano gyvenimo prasme tau netinka, tai ir neklausi tada, nes... Aš galvoju, kad jūsų klausime, kurį jūs pasakėt, kaip žmonės tikrai neretai formuluoja tą klausimą, kokia yra gyvenimo prasme. Aš iškart performuluočiau, kokia yra tavo gyvenimo prasme. Nes nėra vienodos prasmės mums visiems. Ir todėl savo gyvenimo prasmės... Klausi, jis nežino, jis norėtų, nu, žinot, kaip nuomonės... Jis turi ieškoti, jis neturi sužinoti, jam niekas nepasakys. O kur ieškoti? Kur vat ieškoti? Aš klausimą šitą girdžiu labai daug. Ir visi bando vienai par kitaip tos prasmės ieškoti. Aš nežinau, sėdžiu už galvos, čia ne aš, susėdė žmonės, jūs susėmė už galvos. Ir aš nežinau, vat gyvenimo prasmė, aš nematau tikslo, aš nematau... Nu, kaip jūs sakote, ten painė, bet tikslas su prasme, bet iš esmės veiksmas tas pats. Ieško, dėl ko aš gyvenu, dėl ko man čia reikia būti iš to žemė ir dažniausiai neranda, tada reikia ko nors paklausti, tas, kas nors atsako, gal net ir protingai atsako, ai, sako, niekus kalbė, ne taip yra viskas. Tai va dabar, kur čia ieškoti? Jūs galite? Žinot, atsakymų yra tikrai įvairių, yra religijos, kurios duoda atsakymą į šitą klausimą. Labai dažnai tai yra apie kažkokį pomirtinį gyvenimą arba atpildą už tą gyvenimą, kurį gyvenai šiandien kaip karmos dėsnės, pavyzdžiui. Yra tokių sistemų, kurios per filosofiją ieško žmogaus prasmės ir iš tikrųjų žiūri, kokios vertybės tu neši į šitą pasaulį ir kaip tada keičiasi visas pasaulis. Tad, kad idėja tai yra labai paprasta, kad mes nesam po vieną, mes apskritai gyvename tik tai dėl to, kad turime kitus, su kuriais gyvename, nes vienas pats žmogus yra niekas. Aš suprantu, kad kalbu labai tokį keistą dalyką. Čia nėra taip, iš tikrųjų tai, ką jūs sakote, tai yra labai svarbu ir įdomu. Bet jeigu taip ateitų pas jūs pacientas ir dabar taip tiesiai su tokiu klausimu, žinote, daktare, aš nežinau, dėl ko gyvenu, padėkit man surasti gyvenimo prasmę. Ir atsakymas, aišku, skaityk filosofinės knygas, ten parašyta ne, būtų... Ne, galima pradėti nuo žymiai paprastesnio klausimo. Ar mes galėtumėm sudaryti sąrašą dalykų, dėl kurių jūs negyvenate? Mhm. Kad žmogus paimtų ir išbraukytų, kas tame gyvenime yra, gal net labai svarbu kartais, pavyzdžiui, pinigai. Pinigai. Bet jis dėl to negyvena. Bet jis gal brauks, bet o pasąmoniai gyvena, iš tikrųjų, kas jis be pinigų? Kas... Tai tada ir galim padaryti kitą dalyką, kuris irgi yra labai įdomus pažiūrėti, kiek tų dalykų, kuriuos tamsta išbraukiai. Iš tikrųjų, tavo gyvenimą užima laiko. Per savaitę, per mėnesį, per metus. Kam tu iš tikrųjų pašventi save? Ir tada gali labai aiškiai pasimatyti, kodėl nėra prasmės. Tau, kad nėra net laiko apie ją pasidėti ir pamastyti. Nėra laiko paieškoti. Mūsų laikais žmogus neduoda sau laiko. O juk visi procesai turi vykti tam tikru tempu, tam tikrame laike. Ir pavyzdžiui, aš ką tik turėjau pacientą, kuriam per kokius 20 metų nepavyko pailsėti, patostogauti ilgiau kaip vieną savaitę. O juk realybė yra tokia, kad žmogus į atostogas įeina maždaug 3 dienas, iš atostogų sugrįžinė maždaug 3 dienas ir tada toje atostogų savaitėje atostogų lieka viena diena.
Kodėl jis ne, kodėl toks pacientas pas jūs buvo? Kas jis toks? Gal jisai koks verslininkas, milijonierius greičiausiai? Ne, jisai labai užsiemęs žmogus, dirbantis profesinį darbą, bet jisai tame darbe tikrai nemažai pasiekęs ir įsivaizduoja, kad va, dirbti reikia. Be jo kažkas sugrius. Jis psichologiškai jam jo. Yra negerai su ir galva. Ir kai aš pasakiau, kad jam būtinai reikia paimti mažiausiai 2 savaites atostogų, mažiausiai, jis pradėjo su manim derėtis. O gal galima trumpiau? Savaitę. Nes aš sako, neįsivaizduoju. Ne. Žinoma, ne. Aš neįleidau, nei neleidau. Aš tik pasakiau, kad jūs pasirenkat pats. Arba jūs atostogas turėsit, arba jūs vėl bėgsit per laiką. Bet taip žmonės gyvena. Taip numiršta Japonai. Aš šiandien turėjau laidą, pavyzdžiui, apie tai, kad mes esam pakankamai daug dirbantį tautą, atseit darbštus. Bet iš tikrųjų greičiausiai ne darbštus, o dažniausiai dėl baimės prarasti darbą, neuždirbti tiek, kiek reikia išlaikyti šeimai, arba į mus kreivai žiūrės. Ir ne tik mes. Japonai numiršta darbo vietoje, užsidirbę arba ten kokie nors koriečiai negyvai, nes jiems geriau ir miegoti darbe, kad juos matytų visą laiką. Dirbti ten gal labai ir daug dirba, bet laiko daug praleidžia darbo vietoj, kad jos matytų, kad atostogų, jeigu susirgi, geriau neiti. Ten nedarbingumo kokiu nors, nes nu, dar išmes, jau grįši pasveikęs, o vietoj tavęs kitas stovi Japonas jau. Tai vat, todėl šitoj vietoj baimė. Pats baisiausias. Baimė yra labai žiaurus dalykas iš tikrųjų, bet aš galvoju, kad mūsų visos civilizacijos dabartinė raida. Sako, kad mūsų labai greitai prie to konvejerio nebereikės visai. Kad mūsų tuoj pakeis mašinos, kurios dirbs nepavargdamos 24 valandas 7 dienas per savaitę ir nedarydamos klaidų. Tai mes pasidarom ten nebereikalingi. Nes garsusis Fordo išradimas, kad būtų mažiau klaidų konvejeris, dabar privedė prie to, kad mažiausiai klaidų darysim ne mes, o tie, kurie bus mūsų sukonstruoti aparatai. Tai nu, ką darysim? Tuo, dar netikim. Va čia, yra čia mūsų klaida, tai ateis greitai. Tai ateis labai greitai, nes dabar technologiniai dalykai ateina labai greitai. Ir jeigu mes grįžtam prie to, kas tada bus su mumis, ką mes savo kaip prasmingą veiklą surasim, prasideda klausimai. Ir aš galvoju, kad va šitoj vietoj vėl iškyla dvasingumo klausimas. Aš turėjau ne vieną ir ne du labai turtingus žmonės, kurie pasidarė iš pradžių pinigus, o paskui suvokė, kad šitoj pinigų realybėje prasmės nėra. Čia nėra nieko, kas pasakytų, dėl ko aš gyvenu. Ir pasižiūrėkim, ką daro Bilas Geitsas su Melinda Geits. Taigi jie milijardus dabar uždirbtus per savo visą karjerą skiria kažkokiam sveikatos projektams Afrikoje, kažkokiam gelbėjimui. Bet milijardą pasiliko dar ir savo šiek. Ne, tai aš suprantu, bet jeigu pagalvotumėm, kad ten buvo apie 60 milijardų, jie pasiliko tik vieną, tai kažin ar mūsų žmonės čia Lietuvoje uždirbę savo pinigus būtų pasiruošę tiek procentų paskirti labdarai. Va, bet mes grįžkim prie kitko, kad iš tikrųjų tie žmonės, kurie ateina iš tiesų kelia visiškai nematerialius klausimus, o kelia dvasinius klausimus, būtent apie tai, kur aš galiu surasti savo prasmę. Bet apie tą baimę mes turim pašnekėti būtinai, nes, žinot, tas vienuolis, kuris pardavė Ferrari, ar ne, ten tokia knyga, na, taip, taip. Yra, nežinau, ar jūs jį skaitėt, taip. Turėt neskaityt pagal viską šiaip jau. Kodėl? Ne, nežinau, kad labai jau ten rinkinėlis visokių banalybių prirašytas. Nu, taip, bet paskaityti, ką žmonės skaito, irgi reikia, nes jie ateina ir paskui cituoja. Bet iš tikrųjų gera būti to žmogum, kuris galėjo parduoti Ferrari ir iš viso klausimas, kam jis ten į tos kalnusėjo, galėjo tą vienuolį atsigabenti, kuris jam paskaitas paskui skaitė kalnuose, nu tiesiog už tos pinigus, kuriuos jisai gavo pardavęs Ferrari, galėjo pasisadinti namuose savo vyloj, kur nors ten Kalifornijoje. Taip, bet tai būtų ne tas pats. Ir būtų papasakas apie gyvenimo prasmę, ne tas pats, be abejo, bet iš esmės kalba yra tada, kai tu turi laiko domėtis gyvenimo prasmė ir nėra baimės, nes nu, šaltiniai visą laiką šalia to yra, kad dar be to, kad tave moko kažkas gyvenimo prasmės ir tu jos ieškai, visą laiką šaltinis yra atviras. Kitas dalykas, kai šaltinio nėra ir tada daug sunkiau, tada panašus tampi
jau iki žinot, pasinimu. Čia aš turiu kelis atsakymus į šitos kelis klausimus, kuriuos iš karto suformulavote. Pirmas klausimas tai yra laikas. Turi laiko, neturi laiko. Laiko mes visi turim lygiai tiek pat vienodai, 24 valandas per parą. Nei sekundę daugiau, nei sekundę mažiau. Ir tai reiškia, kad tai mes nusprendžiame, kaip mes tą laiką naudosime. Ir jūs visiškai teisus sakydamas, kad baimė labai dažnai verčia tą laiką naudoti kitaip. Bet čia aš grįžtu prie dar vieno dalyko, kad dažniausiai, juk mes stengiamės uždirbti pinigų ne šiandienai, mes stengiamės uždirbti juodai dienai. Pirmas dalykas, visai nežinia, ar ta juoda diena ateis. Ir antras dalykas, visai nežinia, ar kai ta juoda diena ateis, tie pinigai iš viską nors reikš. Nes jeigu mes kalbam apie... Kokia tai bus juoda diena, klausimas? Taip, kalbam apie kažkokį tai į ugnikalnio išsiveržimą arba meteorito kritimą. Ką tu ten su pinigais nuveiksi? Nieko. Toliau, labai svarbus dalykas, aš galvoju, yra dar vienas, nu, paprastas, bet labai sudėtingas iš tikrųjų dalykas, kad turi ne tas, kuris turi daug, o tas, kuriam užtenka. Tai vat šitą supratimą užtenka saiko jausmą. Reikia ugdyti. Jis negimstamas su mumis kartu. Jo nėra iš viso natūraliai automatiškai mūsų visuomeniai. Saiko jausmą reikia ugdyti. Kad suvokčiau, kad man užtenka. Man daugiau nereikia. Ir kodėl visa žemė dabar pradeda iš tikrųjų būti užpilta šiukšlėmis, nes mes neturim saiko jausmo. Čia globaliniai dalykai. Vat dar kiekvienas turėtų pradėti nuo savęs. Padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, Eugenijus Laurinaitis, profesorius, psichiatras, psichoterapeutas. Mūsų laidoje šiandien mes apie kol kas apie gyvenimo prasmės paieškas, nes labai daug žmonių tarpusavėje vis šnekėdamėsi išlenda tas, kad kartais, ypač jau vyresnė karta, kuri ten 40 mečiai, 50, dar jaunimas tai nemasto apie gyvenimo prasmę, jiems tas pats yra kita gyvenimo prasmė, bet, bet jau vyresni pradeda ir nežinau dėl ko staiga susirūpina, kad gal ne taip nugyveno gyvenimą, gal gyvenimą. Čia kas yra, tas, tos paieškos jos su amžiam vis aštriau ir aštriau padeda. Tai Geitsai irgi iš tikrųjų, apie kurių fondą mes čia dabar šnekėjom, irgi ne iš karto su fondais pradėjo čia dirbti. Pradžioje kalė pinigus, Geitsas, Buffettas ir visa kompanija, kuri ten tos pinigus sukišo į fondą, nebeatodairiškai ir taip toliau. O dabar staiga sugalvojo, kad reikia čia prieš Dievą atsiteisti maždaug ir paleisti pinigų. Žinot, man labai patiko vienas žydiškas anekdotas, kai klausė žydas kito protingo vyresnio, sako, kodėl vyresni žmonės tampa vis labiau religingi ir skaito šventus raštus. Tiesiog labai paprastai ruošiasi baigiamajam egzaminui. Tai jeigu mes žiūrėtumėm į gyvenimo pabaigos klausimą, kaip tą momentą, kada prasmė tampa labai aktuali. Kam aš nugyvenau tą gyvenimą tokį, kokį nugyvenau? Iš tiesų atsakymai šitą klausimą sau ir veda prie įvairių pokyčių. Veda prie to, kad pasielgia žmonės kaip tas vienuolis, kur pardavė Ferrari, arba kaip Geitsai ir Buffettas, arba dar kaip nors kitaip, aišku, viena, kad tai yra egzistencinis momentas, suvokimas savo laikinumo šitoje žemėje. O palengvėtam vienuolį su Ferrari parduotų, ar ne? O ką aš žinau? O ką aš žinau, aš galvoju, kas parašyta, tai viena, bet jeigu mes pažiūrėtumėm žmonių gyvenimus, nu man kažkodėl atrodo, kad Geitsui truputį lengviau, negu tada, kai jis tik darė pinigus. Bet sunku įlysti į galvą, ar ne? Nes gal taip kito, į kito sielą neįlysi, bet žmogus gali papasakot. Ir pavyzdžiui, daugybė žmonių numarinusi vieną seselę iš Naujosios Zelandijos parašė knygą apie tai, ko žmonės gailisi paskutinėmis minutėmis prieš išeidami. Ir pasirodo labiausiai, ko žmonės gailisi, kad per daug laiko praleido darbe ir per mažai laiko skyrė savo brangiausiam žmonėms. Ir aš galvoju, kad tai yra tikra pamoka. Kur yra mūsų gyvenimo prasmė? Aš galvoju, kad mūsų gyvenimo prasmė yra buvime su kitais. Tai nėra tikslas pats savaime.
Tai nėra tikslas. Bet visą laiką bus per mažai praleisti laiko su artimais žmonėmis. Ne, nemanau, nemanau. Todėl, o kada kad jau tie... mirties patale pasakysiu, oi, kad ir visą, jau praleidau, tai tikrai jau daugiau negalėjo. Kiek jie norėjo. Mes turim neužmiršti, kad kada kalbam apie buvimą su kitais, mes neturime užgošti jų gyvenimo, jų pačių kažkokių tikslų arba siekių. Mes turime būti su jais tiek, kiek ir jiems, ir man gerai. Tai yra tarpusavio derinimo reikalas. Bet vis viena tai yra buvimas, kuris turėtų būti kokybiškas. Ir čia, kai pradedam kalbėti apie kokybišką buvimą, tai be abejo nekalbėjimas apie kažkokius, tai reiškia, šiukšlės mūsų tinklapiuose ir laikraščiuose publikuojamas ir visokius kitokius dalykus, o apie kažką, kas tikrai yra svarbu. Ir pavyzdžiui, aš bendrauju su savo anūkais ir turiu ir ką pasakyti, ir ką iš jų išgirsti. Ir tai yra iš tikrųjų laikas, kurį aš galvoju, kad mes dažniausiai leidžiam. Tai čia gerai, jūs anūkų turite. O jeigu kas neturi anūko, kas neturi antros pusės ir vaikų, neturi nieko, neturi vienas ir ką jam daryti? Mėgštų, aš galvoju, tai, kad visiems žmonėms šitam pasaulyje yra daug galimybių surasti gyvenimo prasmą. Ir tai tikrai nėra tik taip savęs pratesimo prasme. Yra daug dalykų, kurie gali žmogui būti labai reikšmingi ir svarbus, kaip kažkas, kas pasiliks po jo. Nes prasmės vienas iš aspektų yra tai, kad jin yra transcendentinė, tai yra praeinanti pro mano egzistenciją ir tebeliekanti po to, kai manęs nebebus. Tai vat galbūt kažkokie kūrybos aspektai, kažkokie momentai, kurie iš tikrųjų parodo šito žmogaus giliasias dvasios sielos kažkokias gelmes ir norus. Bet kokiu atveju sakote, nežinau, čia ar bet kokio ar ne, bet jūs sakote, kad tai yra prasmės paieškos prasideda, kai pradedi ruoštis paskutiniam egzaminui. Ne, šito nesakiau, sakiau, kad tada jos suintensyvėja. Didesniam kiekiu žmonių šitas klausimas iškyla jau kaip realus klausimas. Bet pas mane ateina labai įvairų žmonės su šito klausimu. Pas mane ateina ir 30-mečiai, ir 20-mečiai, ir 18-mečiai su gyvenimo prasmės klausimu. Tik tai kada, irgi, gyvenimas tai didelis šuolis iš gimimo į mirtį, iš esmės, ar ne? Tai, nu taip, taip, taip kitas dar sakė, kad tai yra mirtina lytinių būdų perduodama liga. Taip. Tai galima pajuokauti, bet jeigu kalbam iš tikrųjų apie šitą susimąstymą, kad gyvenimas yra baigtinis, tuomet gyvenimo prasmės klausimas iškyla visu aštrumu ir reikia ieškoti atsakymų. Negalima slėpti galvos. O labai dažnai žmonės kiša galvą į alkoholį, kiša galvą į darbą, kiša galvą į lošimus, ką nors daro, kad iki šitą klausimą nereikėtų ieškoti atsakymą. Bet čia yra sąlyga, jeigu gyvenimas baigtinis. O tai suformuoja mums, reiškia, kai kurie dalykai klausimo, vat, baigtinumo dalykus. Nes vienos filosofijos religijos vienaip šneka apie baigtinumą gyvenimo, kitos dar kitaip. Ir vat, nuo to matyti ir tautos kitaip jaučiasi, kurios turi, sakykim, na, filosofiją reinkarnacijos ir visai kito. Kurie sako, ai, nu, kitam gyvenime pabaigsiu daryti darbus, kurių ne. Apie tai mes irgi pasišnekėsim, padarom trumpą pertrauką, naujausių žinios, Eugenijus Laurinaitis pas mus laidoje, pertrauką ir po jų kalbėsime toliau. Persona grata. Tęsime persona grata, Eugenijus Laurinaitis, psichiatras, psichoterapeutas, profesorius mūsų laidoje, mes čia ties gyvenimo prasme sustojame, nes klausimas yra ganėtinai gilus ir jis yra labai, kaip čia pasakyti, svarbus, jeigu jį apskritai mes atsakysime ieškot, neieškot gyvenimo prasmės, kankintis neradus jos ar nesikankint, pat žmonės ieško ir kas mes, jie kaip kokie, žinot, dzen budistai, jie konganą sprendžia gyvenimo prasmės tokį. Ir aš taip įsivaizduoju, vat, jeigu jie neranda save tenkinančio atsakymo, kas yra gyvenimo prasme, tai taip ir kankinasi. Iš esmėsgi formulės nėra, jokios nėra, netgi nėra kokio tai apibrėžimo, kas yra gyvenimo. Nieko nėra. Reiškia, aksiomos jokios. Vadinasi, tu gali tik tai rasti atsakymą, kuris tenkintų tave patį. Na, pavyzdžiui, kaip ploti vieną ranką, sakykime, ar ne, ten sprendžia dzen budistai tokius konganas, arba ten dar kažką. Tai jeigu rado atsakymą ir, ha, tai žiūrėk, kaip originaliai man čia įsisprendė klausimas, tikrai, ploju vieną ranką. Tai tada ir gerai, džiaugiesi. O jeigu neradai, tai tada taip ir ieškai visą gyvenimą. Tai čia irgi su gyvenimo prasme. Jeigu radai ir atrodo, kad radau, yra gerai. Tai dabar šitoje vietoje
Bet yra pavojus, kad nerasi, tai gal mesti tą užsiėmimą, gal apsitai nereikia galvot, gal mes nuspręskime, kad nėra reikalo savęs kankinti tokiu klausimu. Aš nenoriu spręsti už jokius kitus žmonės. Jeigu jiems tas klausimas iškilo, jį reikia ieškoti atsakymą. Bet žudo jisai, žudo žmogų. Ne, nežudo, paieškos niekada nežudo. Žudo nusivylimą surasti. Ir čia jau yra visai kas kita, nes iš tikrųjų... Nebereikalo šventam rašte parašyta dar viena frazė. Jeigu šauksi pakankamai ilgai ir pakankamai garsiai, vis vien kas nors išgirs. Lygiai taip pat su gyvenimo prasmės paieškom. Jeigu ieškosit pakankamai ilgai ir pakankamai atkakliai, vis vien surasit. Negali būti ieškojimas be rezultato. Bet yra vienas mažas bet. Aš turėjau vieną pacientą, kuris programiškai atėjo pas mane, labai išsilavinęs, labai sėkmingas, visoks labai, kuris pradėjo su manim pokalbį, kad aš žinau, kad gyvenimas neturi jokios prasmės. Ir man vat reikia kažkaip susitvarkyti, vat dabar čia tokius atrodytų paprastus dalykus. Ir kažkur po gerų metų jis pradėjo sakyti, kad žinot, gal vis tik jis kažkokią prasmę turi. Ir išsiskyrėmės po to, kai jis jau kažkaip suvokė, kad ta prasme yra ir kad jis ją pradeda matyti. Ir aš galvoju, kad iš tikrųjų mūsų pačių gyvenimo kokybė, kaip aš šitam pasaulyje jaučiuosi, priklauso nuo to, ar aš turiu savo atsakymą, kas ta gyvenimo prasme ar ne. Bet tik tai bėda, kaip jūs labai teisingai pasakėt, yra ta, kad čia neįmanoma nusirašyti. Čia neįmanoma netgi nusirašyti būdo, kaip ieškot. Dėl kada aišku yra tik viena, kad tik turiu būti kaip šviesa, kuri nušviečia mano gyvenimo kelią. Kad aš pajutęs, suvokęs tą gyvenimo prasme, aš žinau, kur aš einu toliau. Ir galiu įvertinti, kaip aš ėjau tą savo kelią praeitį. Ten nieko pakeisti nebegalima. Ten galima tik tai įvertinti, kažkaip tai pradėti mąstyti, ką aš dariau, kaip dariau, kas iš to išėjo. Ir vienas dar dalykas, kuris irgi labai svarbus yra suvokimas, kad apskritai visas mano gyvenimas ir visi mano poilgiai jame yra tikslingi. Ir todėl dažniausiai žmonės užduoda savo klausimus, kodėl aš tai padariau, o klausimas, kodėl yra į praeitį. O reiktų užduoti savo klausimą, kam aš tai padariau, ko aš siekiau šitai darydamas, šitai spręsdamas, pasiekiau ar ne. Ar sėkme, pasiekimas to, ko siekiau. Yra tai, kas mane džiugina šitame gyvenime. Ar galbūt taip, kaip Žvaneckis labai gerai sakė, pats sugalvosi, pats darysi, tave ir nubaus už tai, kad blogai padarėjai. Išeina, kad iš tikrųjų galima pakankamai atkakliai ir užsispyrusiai kažką daryti ir paskui gaus rezultatą, suvokti, kad nu dievulėliau, visai ne to siekiau, visai kažko kito norėjau. Tai mokėjimas mokytis. Iš savo paties gyvenimo irgi yra vienas iš mano gyvenimo prasmingumo rodiklių. Jeigu aš išmokstu to, kas yra gyvenimo išmintis, o išmintis tai yra patirties apmąstymas. Aš ne tik kaupiu savo patirtį gyvenimo, bet aš apmastau tą patirtį ir iš to darausi savo išvadas, ko aš daugiau savo nebenoriu. O tam reikia turėti tokį mažą stebintį aš iš šono. Aš gyvenu, o jisai eina šalia ir žiūri, kaip man sekasi. Ir kartais su jo vakare verta pašnekėti, nu ir kaip ten buvo man šiandien. Ir jis be abejo atsakys, klausyk, nu va čia, taip fain, labai viską gerai, bet va ten, nu, ai, kažkaip visai. Bet profesorio, padariu žmonių kompanijai, pavyzdžiui, kokioj nors, nežinau, kas čia taip, kuri čia taip atrodo kompanija, bet... Bet vis tiek, kas nors paklaustų, kokia tavo gyvenimo prasmė, ten visi tikisi, kad no, jeigu čia padorus žmonės protingi, to čia pasiliesis, reiškia, išmintis įvairiausiai atsakymas, neturiu gyvenimo prasmės, neieškoju ir nesiruošiu ieškoti, įžuliai labai skambėtų, kaip bukai, kaip ne, sakytų, buks, aš galvoju, bukas žmogus. Kad... Ne, jokių etikečių šitam žmogui neklyjuočiau, aš galvoju, žmogui dar neatėjo laikas. Tiesiog neatėjo laikas. Va, jeigu jam metų 90... Nesvarbu. Gal jam tas laikas neteis niekada, gal jis per daug bijo šito klausimo. Tau, kad jeigu
pajus dabar, prie pat finišo, kokia ta gyvenimo prasme. Ir atsižvelgs, atsisuks atgal, pažiūrėk. O kaipgi aš nugyvenau, suvokęs šitai dabar, ir pamatysiu, kad viskas buvo ne taip. Nu, labai nekas, labai nekas. Taip kaip toj slaugytojos knygoje apie mirštančius. Bet vat, slaugytojos knyga yra apie tai su artimaisiais. Dabar žiūrėkit, iš tikrųjų mes vat, ne vieną kartą apie tai užsimenam ir aš esu kalbėjęs irgi su žmonėmis, kurie slaugo ligonius, hospiso visokiais atstovais, kurie reiškia, irgi pasako, ką kalba. Jie panašios ten tos istorijos yra visi gailisi, kad per mažai praleido su artimaisiais žmonėmis. Ir tą girdė mes štai iš jūsų, iš anų žmonių, visokios žvaigždės. Dabar, na, tie žmonės, kurie įžymus dėl to, kad yra įžymus. Irgi kartai sako, aš čia neturėjau prasmės, bet vat, vaikų atsiradimas, jisai, vat, dabar čia turiu žmoną, vaiką, ir dabar aš jau supratau, kas yra gyvenimo prasmė, tik vaikuose yra gyvenimo prasmė, vaikai yra viso gyvenimo prasmė, vienas, antras, trečias, nu, reklamuoja naują gyvenimo prasmę, tai yra vaikai. Jų gyvenime atsiradė, ten kiti ausis pastatė, klauso, aha, kurie irgi neturėjo. Ir čia ne dėl to, kad jie pamatė ten gyvenimo prasmę, arba taip reklamuoja, kad tas reklamavimas, jisai gali nuvesti žmonės kai kurios klaidingų kelių, kurie patys nesurado, paklausė tokių, jie nesutverti šeimai, jie nesutverti vaikams, jie net nežino, ką tiems vaikams galima duoti, ko jie mokys, jie patys inkilo sukalt nemoka, tokių pažįstų ne vieną, bet jie, ai, reikia turėti vaikų, tada bus gyvenimo prasmė. Ne, tai netiesa tikrai. Tikrai netiesa talka tam, kad galėčiau būti tėvu arba mama. Reikia šitam subręsti. Ir vienas iš dalykų, kurie yra va to subrendimo požymiai, yra labai paprasta tiesa. Aš savo vaikus auginu kitiems visiškai svetimiems žmonėms, kurie turės jam tam mano vaikui tapti svarbesni už mane. Ir tai bus to vaiko gyvenimas. O aš turiu juos auginti tam, kad išmokčiau paleisti. Ir kad jie galėtų eiti per šitą savo gyvenimą jau savom kojom ir savais batais. Tai yra vienas iš liūdniausių dalykų. Tapti nebereikalingu. Nebūtinai visai nebereikalingu, neiškreipkim mano suvokimo, aš turiu galvoj, nebereikalingu kaip tas tėvas ar mama, kuris auklėja, patarinėja, palaiko, ištraukia iš duobės ir taip toliau. Šitą viską jie turi išmokti daryti patys. Ir man labai patiko vienas sakmė apie varną, kuris neša per upę varniuką ir klausia, ar kai aš nusensiu, neši mane per upę? Tas sako taip, tas jį numeta. Neša antrą, vėl to paties paklausia, sako taip, tas ir tą numeta į upę. Neša trečią, tas varniukas sako, ne, nešiu. Nustemba tėvas, sako, kodėl? Aš tada savo varniukus nešiuosiu. Tai vat mokėjimas perduoti šitą suvokimą, kad aš auginu savo vaikus tam, kad jie taptų pilnai savarankiški, yra pasiruošimo būti tėvo arba motina bazė. Pagrindas. O visa kita ant to gali būti pastatyta. Yra žmonių, kurie nei patys tai buvo auginti, nei moka šitai daryti su savo vaikais. Iš tikrųjų, jiems visai nereikia vaikų, kol jie šitam nesubrendo. O tas pojūtis, nu, čia tas, tai, ką jūs paaiškino, tai čia toks jau aukštasis pilotažas yra suvokimo, gana sudėtinga formulė ir sudėtinga aksioma, nesudėtinga jinai aiškinimo prasme, sudėtinga žinojimo ir susitaikymo prasme, bet šiaip žmogui pajausti, vat, yra žmonės, kurie bando suprasti, kada jisai jau tų vaikų norėtų ir kada, ir sako, nu, jau gal reikėtų, gal jau atėjo amžius, gal čia man kažkaip... Čia ne amžius. Aš galvoju, kad vienas iš pagrindinių dalykų yra supratimas, kad aš esu pasiruošęs gyventi su kitu, kuris man bus svarbesnis už mane. Vaikas pradžioje, kol jis yra bejėgis, jis reikalauja pakankamai didelio atsidavimo rūpesčio, kartais netgi nemiegotų naktų, kažkokių tai prasijaudintų dienų vežiojant į po daktarus, daugybės dalykų, kur jis svarbesnis už mane. Ir pasiruošimas šitam
yra vidinis pasiruošimas. Čiagi ne iš išorės, ne amžiaus skaičius, ne pinigų ten kiekis, ne namų didumas. Čia yra mano vidinis pasiruošimas atiduoti dalį savo gyvenimo. O kam šita kančia reikalinga žmogui dabar? O kodėl kančia? Čia dabar atiduot, daugiau, svarbiau kažką. Bet ką aš gausiu, kai jisai žengs pirmosius žingsnius, kai tars pirmosius žodžius, kai atsives pirmą mergaitę, kai išeis į savo namų, į savo nuosavus, kai atneš mano anūką ar anūkę. Tai yra dalykai, kuriuos reikia nusipirkti šitą investiciją. Nežinau, ar tai gyvenimo prasme. Nenoriu, kad šitaip mes suvokim, bet tai yra džiaugsmas. Čia yra džiaugsmas, kurio iš tikrųjų neatstos niekas. Bet ar tai nėra, sakykime, iš tikrųjų yra kai kurie žmonės, kurie tai daro, tarsi spaudžiami visuomenės? Tikrai taip. Žinau, kad tikrai taip yra. Ir mane nepaprastai sužavėjo vienos mano kolegės, Britų grupinės analitikės, pasakojimas apie save, kai mes turėjom... Na, tokia psichoterapinė grupė mums, profesionalams, kai jim pasakė, kad aš nuo pat pradžių žinojau, kad aš nenoriu ištekėti, aš nenoriu turėti vaikų, aš nenoriu jiems pašvęsti savo gyvenimo, aš noriu būti gera profesionalė, o šiaip jau tiesiog turėti daug gyvenimo draugų vyrų, su kuriais man būtų gerai ir linksma. Ir jis tai sakė jau pakankamai brandaus amžiaus būdama, virš 60-ties. Ir jinai buvo laiminga per visą savo gyvenimą, neturėdama vaikų. Tai buvo mokėjimas neiti paskui minę, nebūtinai pasiduoti šitiems mūsų. O kaiminai vaikščiai sakė, bergžia kokia jinai, bergžia. Nu, čia jau mūsų lietuviški įpračiai. Jeigu grįžtam prie tų lietuviškų įpračių, tai net ir šitie mūsų, reiškia, įžymybių interviu apie vaikus kaip gyvenimo prasme, taip pat yra tokia maža lietuviška reklamėlė. Aš galvoju, kad kiekvienas turi ieškoti savo kelio per gyvenimą. Žinoma, mes žiūrime pavyzdžiui, žinoma, mes turim autoritetus, žinoma, mes bandom paskui kažką sekti, kas man atrodo gyvenas laimingą gyvenimą. Bet nežiūrinti tai, sprendimą visiems darau aš. Ne kas nors kitas už mane. Ir tai reiškia, kad tą sprendimą darydamas, aš turiu pažiūrėti į save, ne į kitus. Į save, į savo vidų. Ir atsakyti savo, pasiruošęs ar ne šitiems vaikams. Ar iš tikrųjų klausimas noriu. Klausimas kitas yra svarbesnis. Aš, aišku, nedrįšiu čia jumsai, bet man atrodo kitas klausimas. Daryti sprendimą, kai tu negali jo nedaryti. Kai tu ne tai, kad pasiruošęs. Iš esmės, žmogus, kuris turi profesiją, turi darbą, turi pakankamą materialinę padėtį, ten namas to, ir visai kita, iš esmės nėra visiškas sociopatas arba psichopatas, jisai gali turėti vaikų ir jis gali būti jau pasiruošęs, ar ne pagal amžių. Bet tas dalykas, kai tu vat nebegali, kai tu žiūri į vaiką ir tu man tiesiog vat nori į ten mokyti. Ne, čia yra visai kitas dalykas. Aš noriu, kad mes mokėtumėm atskirti. Pasiruošimas būti tėvo ar motina yra viena ir jis yra pasiekiamas ir tam tikrom sąmoninkom pastangom, ir tam tikrų vidinių brendimų pačios asmenybės per gyvenimą einant. O va šitas noriu, šitas tiesiog negaliu, tiesiog rankos niešti pamačius bet kokį vaikelį. Aš turėjau savo klasioką, dėjau amžinatilėse, kuris iš tikrųjų nepaprastai mylėjo vaikus ir jam nepasisekė, jie su žmona negalėjo susilaukti jų. Ir iš tikrųjų matėsi, kad jam tikrai labai labai reikėjo. Tai čia yra truputį kiti dalykai. Bet čia vaikų namai dabar yra, jeigu tu nori auginti vaiką, tai čia ne problema turbūt. Aš suprantu, bet ten buvo ir kiti dar turbūt dalykai. Bet tai čia skirtinės, bet yra daug blogiau, kai žmogus jisai nelabai žino, nori tų vaikų ar nenori. Ir tada prasideda visuomenės spaudimas, baimė, kad numirsiu, reiškia, kas stiklinė vandens paduos. Va tie visi stereotipai reiškia. Ir tada dėl to prasideda sprendimai. A, bele kokia žmona, ten, kad tik tai reiškia būtų dar kažkas. Bet žinot, geriau kaip Filipas Kirkorovas, iš visų rasti surogatinę mamą ir pasidaryti du vaikus, nei mamos ten kažkur tai vaikai turi, nei kažką. Aš galvoju, Raigardai, kad čia reikėtų galvoti truputėlį kitaip. Čia reiktų galvoti, kad taip spaudimas yra, bet kiek jis man reikšmingas. Juk visiems sprendimą galiausiai darau aš. Ir jeigu aš darau sprendimą, aš turėčiau savo atsakyti į klausimą, ar aš pasiruošęs. Ir tada jau tie galiu, negaliu, noriu, nenoriu, kiti liepia jo, ar aš pasliepiu, darosi truputį mažiau reikšmingi. Jeigu aš pasiruošęs, tada galima užduoti savo antrą klausimą. Labai svarbu. Kodėl ne? Ir jeigu aš surandu pakankamą argumentų, kodėl ne? Gal tada tikrai nereikia. Juk visai nebūtinai visiems turėti vaikų.
Bet kalbant, jau vien dėl paprastos priežasties, jeigu tas vaikas nepageidaujamas ir nenorimas, jis bus nelaimingas. Tai kam tų nelaimingų vaikų? Ir taip, kaip pats ką tik pasakėt, vaikų namai pilnijų. Tai jeigu kalbam apie pasiruošimą ir geismą turėti vaikų, tai skirtingi dalykai, mano galva. Bet ir vienas, ir kitas yra visai neblogai. Bet bėda gali būti su tais, kurie taip geidžia turėti vaikų. Tai kad tada jie labai linkia tos vaikus laikyti prisiglaudę ir nepaleisti. Neišleisti jų gyvenimą iš savo gyvenimo. Tai yra pavojus. Trumpą pertrauką padarom. Persona grata. Tęsime Persona grata. Eugenijus Laurinaitis, psichiatras, psichoterapeutas, profesorius mūsų laidoje. Ai, daug svarbių klausimų mes aptarėm ir aš dar, nežinau, čia galbūt svarbu. Klausimas, kuris, man atrodo, svarbus politikams turėtų būti iš psichiatro lūpų atsakymas. Žmonės, sako, emigruoja iš Lietuvos tą migracijomis. Ne dėl pinigų, dėl ten, bet dėl blogos psichologinės atmosferos. Kokios nors? Čia yra toks, aš nežinau, jūs girdėjote apie tai, ką nors? Aš girdėjau ir aš turiu pasakyti, kad yra šitame tam tikros tiesos taip pat. Skirtingos gyventojų grupės arba skirtingi sluoksniai reaguoja į mūsų būklę emigraciją dėl skirtingų priežasčių. Pavyzdžiui, mokslininkams iš tikrųjų tokių fondų, tokių galimybių kurti mokslą, kaip toj pačioj Švedijoje ir Danijoje ir Vokietijoje, na, nėra Lietuvoje ir kažin ar kada nors bus. Yra tam tikros sritis, kuriuose reikalingi kažkokie tai specifiniai dalykėliai, pavyzdžiui, biotechnologijos, kur Lietuva laikosi gerai, lazeriai, kur Lietuva laikosi gerai, bet yra didžiulė dalis kitų mokslų, kur tiesiog šansų nėra. Šitam nėra jokių galimybių. Menininkai, ypač su pretenzijomis, iš tikrųjų jaučiasi, kad čia ta rinka tokia mažytė, kad ką nors pabandyti pasiekti netgi vidutiniam lygyje, Londone yra nepalyginamai labiau negu aukščiausiam lygiai Lietuvoje. Jie irgi išvažiuoja dėl visai kitų priežasčių negu bloga psichologinė atmosfera. Yra žmonių, kurie tikrai išvažiuoja dėl to, kad išgyventi čia nais nebeįmanoma ir tai yra mažųjų miestelių, kaimų gyventojai, nes iš tikrųjų žemės ūkyje tiek žmonių, kiek buvo Lietuvoje, 44% maždaug 85 metais dirba žemės ūkyje, nu niekur pasaulyje tiek nedirba ir neturi dirbti. Reiškia, iš tikrųjų jie buvo nereikalingi žmonės tam tikrą prasme. Bet perprogramuoti smegenis savo galima, na, iš tikrųjų, žinot, mes šiandien kažkur aš klausiausi kažkas. Ai, Gadeikis Liudvikas, jis išnikėjo, kad iš tikrųjų apie KGB tą dabar skandalą, kuris vyksta ten Sondeckis, Banionis ir jisai, iš tikrųjų, kad kai kurie buvo labai talentingi, bet nesugebėjo peržengti per save ir todėl, kad na, ten rašytų ataskaitas KGB darbuotojams. Ir dėl to jie nepasiekė tokių karjeros aukštumų, galbūt kaip kiti, kai kurie menininkai, kuriuos užverbavo arba ten jie rašė kokias ataskaitas arba bent jau. Ir šitoj vietoj man toks kilo visą laiką klausimas, o reikia čia peržengti per save. O čia gyvenime tu labai numirtum, jeigu netaptum Picasso, pavyzdžiui. Ar... Yra žmonių, kurie dėl to nesijaudina iš viso. Yra žmonių, kuriems tai yra pagrindinis gyvenimo klausimas. Arba aš tikrai tapsiu kažkuo tai pakankamai dideliu, arba mano gyvenimas tuščias. Visiškai. Yra žmonių, kurie taip masto. Ir jie važiuoja bandyti padaryti taip, save labai... Taip, bet jų nesulaikys niekas, jie ir geruoši, ar važiuos iš Vokietijos į Ameriką, ar dar kažkur. Tas vat, psichologinė būsena, kas čia neleidžia? Dažnų nusipirkai yra... tapyk. Ne, yra kitas dalykas, kuris dabar galbūt būtų aiškesnis, kai kalbam apie daug žmonių. Vienas iš dalykų, kuris yra dažnai paminimas, tai yra mūsų socialinės sistemos neteisingumas. Žmonės mato, kad šitas socialinė atskirtis labai didėja. Yra žmonių, kurie pasidarė pinigus ir didelius, ir yra jausmas, kad tai pasidaryta iš manęs, kad jie timti iš manęs. Ir jeigu mes dabar pažiūrim, ką rašo dabartiniai
ekonomistai apie dabartinę mūsų valstybės mokesčių politiką. Taigi didžiausius mokesčius moka taip vadinama vidurinioji klasė, kurios net vidurinėje pavadinti neišeina. Tai yra daugiausiai moka tie, kurie uždirba mažiausiai. Ten jau po jų toliau yra tik tie, kurie nieko neuždirba. Bet taip pat jaučiasi Švedijoje tie patys mokslininkai, genialūs mokslininkai, jie išimigruoja iš Švedijos dėl to, kad iš jų valstybė atima didžiausius honorarus. Taip, aš prisimenu ir Astrid Lindgren pasaką apie žiaurų nykštuką, kuris atiminėjo iš žmonių jų, reiškia, visus daiktus ir jim parašė šitą pasaką po to, kai paskaičiavo, kad dėka jos populiarumo ir kūrinių išleidimo užsienyje, ji turi mokėti per metus 105% mokesčių nuo savo pajamų. Tai yra primokėti valstybei už tai, kai jinai gauna. Nu, Švedijai. Po to buvo pakeisti tie įstatymai vis dėlto tokių nesąmonių. Tai irgi jaučiasi blogai valstybei, kurioje yra socialinės atskirties beveik nėra. Taip, nu taip, čia yra socializmas. Švedijai yra kapitalistinis socializmas. Todėl aš norėjau paklausti, ar yra sistema, kuri tobula? Ne. Tobulų sistemų nėra, bet mūsų Lietuvių vienas iš brožų yra visą laiką žiūrėti pro tvorą į kaimino sodą. Ir ten oboliai gražesni, ir ten žolė žalesnė, ir ten šuniukas laksto veislingesnis. Bet oboliuose kirmelės riebesnės reikia irgi išvelgti. Tiek, šiandien mūsų laidoje labai norėtųsi, aišku, dar vienos papildomos laidos, bet dėja neturim šiandien, bet ateityje, aš manau, dar turėsime ne vieną kartą. Ačiū, kad atvykote, Eugenijų, mūsų laidą. Aš norėčiau jums padovanoti dovaną. Čia Žinių radijas išleido knygą 100 žvilgsnių Lietuva. Čia, na, mintys įvairiausios sudėtos žmonių apie Lietuvą, apie valstybę. Tai vat mūsų čia kūrinėlis. Labai ačiū. Ačiū, kad atvykote. Labai ačiū, Raimundai. Iki kitų kartų, Eugenijau. Viso geriausio. Sėkmės, iki pasimatymo. Jūs klausotės Žinių radijo.